Biškį numušiau. Taip, 5-5, o jis išstiesino. Supratau. Tai dabar tavo spaudimas viską nulems. Va ten, neperspaus tenai, ten pasileisi nuo šito. Kaip ant užsistatymo? Ne, čia va tam mažiutė, ten per siaurą. Gerai. Kaip dūdai, jisai užspaudė, bet numušė biškį. Supratau. Išmetė bėgi. Aš į tave atsitrenkiu ir man bėgi išmetė. Nu, kai ten sukam, aš buvau labai arti ir tu uždarei mane ir aš tave įvažiavau. Biškį ir bėgi išmetė man. Nieko, seniai.